išpysk, prisiekit, tikrai, daugiau niekas. Paskutinis kartas buvo, viskas, daugiau niekas. Nu, pirmadienį, kaip žmogus. Gelia man sanovius baisiai, baisiai. Nieko nepadeda vaistai, vaistai. Argi jau giltinė šaukia, šaukia. Labas, draugai ir bičiuliai, jūs klausotės radijos radijas Zip FM ir šiandieną pas mus svečiuose Arnoldas Lukošius. Labai. Labas vakaras, gerbėmėjai. Sveiki. Labas. Arnoldas važiavo čia su dviračiu. Taip, važiavau su dviračiu ir sėdinės, neprisisukau laiko, tai dabar tą sėdinę, kaip sakant, ir liko pas mane kažkur, tai ten, kur jau padeda kalbėti gražiai. Tai. Švelnina, į kažkoks įsitempęs Arnoldas šiek tiek. Aš jiems susijonu, tai dėl to. Arnoldas. Pirmą kartą susijonu teko. Ne pirmą, aš kiek žinau, tu kiltą nešioji, ne? Taip, man labai patinka. Labai patogu. Patogu? Gali įsiskiesti lengvai, gali šokti sėdėt, lengvai. O tu nešioji kaip tikras škotas, bitrusų? Ne, iš tikrųjų, tai žinai, aš kaip tikra... Svilnoris. Vyras, nešioju su viskuo dėl to, kad nu, vis dėl to tvarkoji, kad kojos plaukuotos yra gražu, bet ne visos dalys, kurios plaukuotos pasirodo žiūrovam žiūrintėmis senai iš apačios, yra taip gražu, kad nešioti, bet aš plaukuotus triusikus nešioju. Ai, tai jodai plaukuotus triusikus. Jo, tai gražai plaukuotus triusikus, kad būtų tikras šok. Aš turiu raudonus, iš tikrųjų, visokio turiu. Specialiai parduotuvėje paieškau, kad tiktų prie šito. Derinti. Bet kojinėms taupiau, tai dėl to turbūt ne taip gerai atrodo. Bet turiu pasakyti, tai yra tikrai fantastiškai patogus drabužis, dėl to, kad realiai palyginus su džinsiais aptemtais, kuriais groja scenose žmonės, tai su šitais, kai nulipino scenos, nereikia vaikščioti prasiskėtus dvi dienas dėl pritrinimų. Tai yra tas toks ventiliacinis elementas. Taip, nes tu dirbi sąžiningai, suprakaituoji ir tau nereikia, kad trintų, kur nereikia. Ta prasme, tie, kurie neprakaituoja, tai iš vis nedirba, nes sąžininkai dirbantis prakaituoja iš siaubo. Sąžininkai iš nuovargio. Geras. Šiandien iki pat 8 valandos vakaro pas mus bus mūsų svečias. Labai smagu, kad užsukai. Arnoldai, mes šiandieną papasakojom, norėsim sužinoti daugiau apie tavo gyvenimą ir turėsim labai labai sunkiai užduoti laidos gale. Aš tikiuosi, tu su ja sutvarkysi, susijonu esi visgi. Jeigu tai bus susijęs su tuo, ko žmonės negirdėjo, turėtų pamatyti, bet nematys, tai labai gerai susitvarkyti. Gerai. Ne, išgirsti ir pamatysi viską iš tikrųjų. Arnoldas atsivežė visokių daiktų čia, pradėjo filmuoti ir dar žaidimų parodė. Žodžiu, manau, kad mes tikrai su rolu neliūdėsim čia, o mūsų klausytojai išgirs. Aš tik tai tokio atsisėdau, nes aš taip iš tikrųjų gazinusi mažą karą, kad ištrauksiu iš kišenės, nes su švarku šiandien atėjo Arnoldas pas mus. Nelaisvų stiliumi. Buvo gal kažkam renginį? Taip, buvo renginį pas. Tiesiog sijonas ir laisvas stilius, tai yra jau yra transvestitas. Sijonas su švarku, tai yra tas, žinai, toksai lietuviškas centras tarp liberalų ir ir Europos. Ir kitų. Okay. Taip ir šitinė dalis dabar, kuri virš stalo yra kaip tokia konservatyvi, daugiau solidi, o kas po stalu, tai ne jūsų reikalas. Ir... Va tai va. Ir už tai balsuokit. Tuo įsidėsim nuotrauką, pažiūrėsim, kaip čia išėjęs pusė, ar visą kūną paimt. Likite kartu, čia radistai. Draugai, bičiuliai, grįžtam atgal radijos studijos Zip FM eteryje. Šiandieną pirmadienis ir visą laiką pirmadienis būna mums patiems sunku įsivažiuoti, todėl dar pasikviečiam trečią žmogų. Ir šiandieną mūsų svečiuose Arnoldas Lukošius, žymusis kažkada grupės Foje, pianistas. Kažkada žymusis. Seniais, neatmenamais laikais. Legiob! Dabar... Čia žymus vengriškai. Šnekoris didelis ir nemažiau rašytas didysis. Tai pradėkim gal nuo pradžių. Arnoldai, kur tu gimėjai ir užaugai? Lietuvoj. Kuria mieste? Prie Anykščių, Kurklių miestelėje Anykščiuose. Gimėjai? Gimiau techniškai Anykščiuose, nes Kurklių miestelė gimdymo namų nebuvo, bet skaitosi gimiau Kurkliuose. O augai jau paskui, kada tu Vilnių kažkada atsikrausti vėliau? Taip, visai Vilnių atsikrausčiau. Dabar galvoju, iki 3 metų turbūt augau tame kaime pas babulę, po to atsikrausčiau Vilnių, po to 4,5 susirgau džiovą, atsigūriau sanatoriją, tada vėl grįžau į Vilnių, tada vėl išvažiavau kaimą pirmąją klasę, o tada jau galutinai grįžau į Vilnių. Kurioje mokykloje tu mokysi? Dabartinėje Antakalnio. Gimnazijoje buvusi 18, kai aš į ją pradėjau, jinai buvo pirma 8 metai. Valio. Koks buvai mokinys? Arba geras mokinys?
kol nereikėjo iš vis mokytis, buvau labai geras mokinys, tai iki šeštos klasės, po to, kai jau priėjome kito, ko savaime nebemokėjau, pasidariau toks daugiau mažiau vidutinis mokytis. Kosatorinį išmoko. Ne, viena beda truputį kreivos rankos, dėl to labai blogai buvo su kai kuriais darbais ir ten braižymais, o gerai buvo su to, kur reikėtų daug pakalbėti ir galima išsisukti nuo žinojimo. Iš kur tas kalbėjimas pas tave įgimtas buvo, ar tu skaitėjai daug knygų? Nežinau, pas mane turbūt yra giminiai tokių, kurie daug kalba. Irgi. Ten bačkos užlipa. Ne, knygų aš iš tikrųjų labai daug skaičiau. Šiaip iš tikrųjų labai daug skaičiau knygų ir dabar mažas, nemažai. Būdamas. Bet kokias tu skaitėjai, pakažuoju specialybės, statybinės knygas ar, nu... ne, ar kas, kai buvo penkių metukų, tai skaičiau knygutės, tas tokias paprastas. Vaikiškas. Tave pripratino, ar tu pats pusės. Nusprendė tai daryti, nes daugiau nebuvo ką veikti? Ne, nu realiai, kai tu turi trys televizijos kanalus, iš kurių du be persto rodo Brėžnevą, tai kažką reikia veikti, kai tu neini į kiemą. O kadangi užsiimti to, ko reikia, yra labai neįdomu, tai darai, kai nereikia, tai vis laik skambutis mamos, ką užsiemi, būdavo nieko, nors tuo metu vis laik skaitydavau. Tai skaičiau visus ten drąsiųjų keliai, tokios serijos buvo fantastika, labai mėgau ir iki šiol skaitau tik fantastiką. Tik fantastika, ne? Dabar tai iš vis tik fantastika. O kas geriausias, kečiausias fantastas yra? Stephen Kingas, skaisas kietas? Jisai daugiau siaubo žanro, bet ne pas, man tai nėra pas geriausias, truputį kažkoks tikėtinas. Gal iš siaubo Kunsas būtų geresnis, bet Kunsas. Aš siaubo nelabai daug skaitau. Labiau fantastika. Paprasta. Paprasta fantastika. Ir fantastika, ir fantasy, fantastika. O tai tau, tarkim, tie filmai, kurie dabar yra, pavyzdžiui, kino teatruose kaip Divergent ir panašiai, tu eini jos žiūrėti, tau įdomu, ar tiesiog perskaitai knygą ir tau to gana? Jeigu aš skaičiau knygą, tai tokių filmų aš dar nemačiau, kurie nenuviltų. Tavo fantazija spaliutesnė, ne? Jeigu aš mačiau filmą, ne, tai labai paprasta, tu skaitydamas sukuri kažkokius tai įsivaizduojamus herojus ir tau dabar pateikia juos. Ir jeigu tu pradžioje pamatėjai filmą, po to skaitai knygą, aš įsivaizduoju, kad tu jau įsivaizduoji tokius herojus. Mm. Labai sunku kitus įsivaizduoti. Mm-hmm. Bet jeigu atvirkščiai, tai tu tada filme, na vis tiek, jis yra ribotas, jis neturi tiek galimybių, tiek nesvarbu, kiek ten pinigų įkyši. Ir tiek apimtim, tiek knyga, knyga gepima dažnai neįsivaizduojama kiek erdvės. Tai nežinau, ta prasme, negaliu pasakyti, kad aš filmą ir knygą kažkaip vieniu. Filmai yra atrakcionas, knyga irgi, tik knyga ilgiau trunka ir tokia, dėl to jinai ilgai tęsiasi, o filmas tik trumpalaikis toks. O taip, kaip įdomi, ne? O, pavyzdžiui, tur trumpai, tada gal mes paskui gal dar labiau grįšim prie knygų, bet tiem, kas jaunimas. Aš, pavyzdžiui, pasirinkdavau dažniau skaityti knygą, negu daryti namų darbus, ar ne? Aš atsiversdavau matematikos vadovėlį, ant viršaus susidėdavau kažką knygą, klasikinės mokyklos, kur būdavo. Knygoje buvo žodžio, ar tik paveikslėlį? Ne, būdavo. Būdavo. Aš būdavo, bet piešdavau, kad būdavo. Pripiešdavai. Taip, da, paaišydavau. O nutrinti irgi galėjai, jeigu, pavyzdžiui, merginos tik su bikiniais. Ne, aš piešdavau paprasčiau daug. Piešdavau vyriškus dalykus. Žurnalų vadinasi. Tu piešdavai vyriškus dalykus. Čia gali būti psichologo. Ką matai, ta piešies? Tas toksai, žinai, mačiau aš tą tokį pomėgį piešti vyriškus dalykus ir slapta pakišinėti kitiem, kad jie pažiūrėtų. Kiti rodo savo, kiti piešia. Piešinys gal buvo saugiau. Tai parekomenduok, patark, dabar vat, fainiausia bangos kažkokia tai knyga, ar rašyta, ar serija visą, nes fantastijos būna serijom. Neparekomenduosiu iš viso, nes aš skaitau belia kaip ko neskaičiau, tai aš negaliu pasakyti, kas yra populiariausia. Išėlės viską varai, ne? Tiesiog aš dabar, kadangi supratau, kad knygų yra parašyta radikaliai daugiau, negu aš perskaitysiu per gyvenimą, aš turiu šiuo metu telefone kokius 1500 knygų, tai aš pradedu ją, jeigu man neužkabina per kokius 15 puslapių, tai aš pradedu kitą, arba matau, kad eina kitur. Tai tu skaitai iš telefono? Dabar labai daug rusų autorių skaitau, nes iš tikrųjų tokia truputį yra įdomus, nes jie kitaip maso, pas jos nėra standartizacijos, kaip yra vakaruose, nes vakaruose labai aišku, tu ateini į leidiklą, tu nori, kad knyga būtų, pavyzdžiui, kovinė. Jie klausė, kokia čia knyga, ten Ele Hobbitas, tai yra fantasy, Ele Kovinė ir taip toliau, jie standartus turi. Ir tu negali tarp standartus įdurti, nes jie nesupranta, kaip tai pozicionuoti, nes tai yra išbaigta. Rusai kol kas dar vis išsilaiko tą tokį labai originalų stilių, dėl to kartais labai įdomus skaityti. Ne apie visus kalbų ir aišku, bet yra tokių labai įdomiai parašytų knygų. Mhm. O tai Lord of the Rings, Harry Potteris skaitytų, ne? Ne, Harry Potterio neskaičiau, sakė žmonės gana prastai parašyta. Kiną mačiau, vėlgi, kiną matai, nebereikia skaityti, dažniausiai galva nebeveža, kad skaityti. Taip. Aš įsivaizduoju, jeigu pastatytų, pavyzdžiui,
visus kinus, at, metai, ten visą lietuvišką klasiką, kur mokiniam reikia skaityti ir jie taip žiauriai nenori. Žemaitės viską, tai įsivaizduoju. Dėl miškas aprašau. Po kelių kartų žmonės jau užmirštų, kas ten buvo parašyta, jas mintų tik tai, kas kine yra. Taip. Su tais aktoriais, kas tai koks tai buvo. Sakytų, o tada... Bet dabar yra tas variantas, kad tu pasakai, yra audio knygose. Aš esu matęs, kad irgi nereikia skaityti, tu gali audio buką tiesiog atsisiųsti šituo visų privalomos literatūros. Aš nebandžiau, aš negaliu klausytis niekada. Žinau, kad yra visa tai dalykas, net yra dauguma skaityklių turi režimą, tik lietuviškai nemoka skaityti, bet angliškai, rusiškai, kitom pagrindom, didžiosiom kalbom. Tai jos moka skaityti tekstą, tai jos gali tau skaityti. Aišku, tokiu ten, tokiu, žinai, roboto balsu, kiekvienas žodis bus nesusietas su kitu, bet nu, iš bėdos suprasi. Audio knyga, aš nežinau, man kažkaip kaip radio spektaklis, aš visą laiką galvoju, taip. Ar čia juoktis, ar iš tikrųjų tai galima priimti kažkaip taip, pavyzdžiui, čia tragedija intimi, arba aš dabar įsivaizduoju, kaip tau koks nors vyras švelniu balsu skaito kokią nors tikrai taurę erotinę sceną, žinai, knygoje aprašytą ir tu pradedi jaustis nepatogiai. Išrūsti, kai klausai mašinas, tave sustabdo pareigūną ir dabar sako, o dabar aš kišu savo penį tau gerklę. čia atsiprašau, čia buvo gana toli nuo romantinės erotikos. Aš supratau daugiau mažiau, ką tu skaitėjai, kai ruošdavai matematiką. Bet... Klausykis, Arnoldai, tu pasakydamas, kad turiu knygų, tu parodai telefoną. Tu skaitai elektroninės knygas ar papirinės? Tik elektroninės. Dabar jau seniai papirinį neskaičiau. Iš tikrųjų, tai aš skaitau ir nelietuviškai aš skaitau. Aš skaitau arba rusiškai, arba angliškai. Mhm. Kažkaip lietuvių elektroninių knygų labai mažai leidžia ir gana brangios jos yra. Tai ta prasme yra pasirinkimas gana didelis. Net angliškai gali pasimti visą klasiką nemokamai ir jokių problemų nėra skaitmeniniam pavidelė. Tai... Daug žmonių sako, jam popieriaus kvapų reikia, bet aš labai mėgstu skaityti vonioj, pavyzdžiui. Tai popieriaus kvapas virsta popieriaus šlapumu, kuris po to virsta į lentyną nepadedama knyga su išsipūtusiais lapais. Net jeigu jos nemirkia, tiesiog nuo garų. Tai dabar, kai gavau ten kelis telefonus, kurie neskęsta, labai tu džiaugiausi. Tai labai gerai, patogu. Gerai, padarom trumpą pertrauką, mes grįšim čia pas mus Arnoldas Lukošius. Apie knygas ir ne tik, tuoj pradėsim. Jonas Rolandas ir Arnoldas Lukošius pas mus. Ir Arnoldas Švarcneris pas mus. Žiaurus, galima pavadinti, pirmasis Lietuvos roko akordienistas. Metalakordas. Jie taip sakė, kada jis. Prieš 30 metų, 83-ais, įkūrėt grupę Foje. Gali papasakoti, kaip tai vyko? Toks trup. Aš žinau, kad tu esi pasakojant. Mes įkūrėm ne Foje. Ta muzika, ta grupė vadinasi Sunki muzika, kurią mes įkūrėm. Taip, vadinasi Sunki muzika. Jo, Sunki muzika. Nes... O dabar į sceną Sunki muzika. Jo, kadangi buvo, kai mes įkūrėm ją, tai rudenį tiesiog, kai grįžom į mokyklą po kažkokių tai ten kolūkių visokių ir vasaros atostogų. Prieš tai metus jau irgi grojo Hebra. Tik tai ten aš negrojau, ten darėm bairius visokius grodami. Dar prieš tai metus grojo jie pankroką trysė, Mamontovas ten ir dar keli, ir jie dainavo ten dainas šuldu buldu čik čik ryk, prakaituojasi gaidys, šeimininkas netoli, ką jis dabar darys. Ten, beje, net Krymą paminėjo, tai dainuoj labai jungi. Geras. Ar tai Rimas, ar tai Simas, ar tai traktorius iš Krymą. Nu, mes čia buvo belekas. Tai jie dainavo pankroką, 83-ais mes nutarėm jau ten per tą vasarą pasikalbėję ir visai pabendravę, kad rimčiau galim pradėti groti. Ir pirmas dvi dainos tiesiog buvo, viena buvo Sunki muzika, kita buvo Švininis lietus, reiškia. Pavadinimai labai sunkus. Sunki muzika buvo profesionalaus poeto žodžiais, kadangi tais laikais buvo vis tiek, kad grupė jau normaliau pasirodyti, kur nors galėtų reikia turėti kažką legitimaus. Ir pavadinom tada save Sunki muzika, bet po to labai greit buvo aišku, kad mes negalim taip vadintis, dėl to, kad jeigu taip vadinsim, mes visi galvos, kad mes metalą grojom tiesiog, žanras ne tas. Tai dėl Foje tai čia buvo Mamontovo idėja, gana klasikinė, jisai jie nusižiūrėjo, man atrodo, nuo Kuinų. Kada skambino lyderis sugalvojęs pavadinimą kiekvienam nariui ir kiekvienas narys sakė, ne, nepatinka man, bet visi kiti jau sutiko. Tai tokiu principu jis prastumė pavadinimą Foje per visus. Bet čia buvo po pusmečio kokio, o įsikūrėm, vat, tiesiog jau buvo keli bandymai prieš tai, tiesiog jau tai pradėjo. O gali būti, kad Foje, jūs vis tiek buvo keturiesi, tai reiškia, kad keturi jie. Tuo metu nemastėm, po to buvo toks užrašas, po to buvo, lipduką buvo padaręs Kriščiūnas jau, kur buvo užrašta keturi, bet jisai parašė net ne jie, ne year, ne metai, o yeah. Nu, ach, tipo, yeah. Tai visai buvo užrašinėta, tačiau vis tiek tas išlygo tas apvalus, beje, Justo Mamontovo sukurtas apvalus ženklas, labiausiai įsimintinas. O tu groji klavišais,
Prieš tai baigėjai muzikalkę, grojai namuose. Akordeoną po ilgų kančių baigiau. Muzikos mokykloje Dvariono. Bet buvai verčiamas, ar tu galvoji, kad būsi žiauri kietas, kaip vat Martynas mūsų leidys? Jeigu manęs nebūtų vertę, tai aš būčiau kietas, bet kadangi tu nesijauti, kad labai nori to, tau ateini, pradžioje ateini mokytis ir taip sakai, gitarą noriu mokytis. Čia akordeono mokytojas yra pas mus pažįstamas tave priims. Neturi klausos jokios, taigi davai geriau vaikia akordeoną. Ten bent jau pažįstamas mokytas, ne? Tavrisme, patenki tą akordeoną. Jo, pirmoje klasėje, tai man iš tikrųjų turbūt buvo svetima, pačioje pražioje pati koncepcija mokymosi iš natų, nes aš turbūt nesugebėjau suprasti, kaip jose užrašomas. Nu, aš perskaitau, kaip raidės jie, žinai, ir ten valsą reikia groti, aš įgroju ta, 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 nieks nesupranta, kad čia valsas, man paniuniuoja, o, čia šitą, tada aš jį galiu groti. Geras. Kažkaip buvo sunku, po to buvo jau lengviau, po to buvau metęs, nes sugebėjau nukristi ant pilvo ir susiplėžiu tinkstą ir tada negalėjau groti akordeonų metus ir iš vis nieko daryti negalėjau metus, tai po to grįžau vėl, tada jau rimčiau, sekėsi geriau, jau, kai baigiau jau pradėjom groti grupėje. Normaliai. O kada pasijuto, kad jau turi didžiulę gerbėjų armiją, kur jau jaučiatės tikrom Lietuvos ten roko žvaigždėm? Kai pusę metų, kaip tarnavo tarybinį armiją, tai man labai užpuliavo pirštas. Na, ištino taip apitiksliai 4 kartus, negu yra. Toksai bumbalas ant piršto pasidarė. Ir mane nuvežė operuoti, nes ten užpuliavo. Nu, aš pradūriau labai giliai ir ten labai buvo nešvaru ir taip toliau. Ir tas chirurgas, tai chirurgas irgi buvo kareivis kaip aš, tarnaujantis armijai pusę metų ir turintis 18 metų, tik įstojęs į mediciną. Jis yra chirurgas. Jis daro operaciją. Jis daro operaciją, lietuvis, ir sako, jokio nuskausimimo neturiu. Dezinfekcija irgi benzinas. Oi, rimta, ne? Ne, nu, jis kvepėjo bent jau benzino, aš nežinau, kas ten buvo. Bet, sako, kadangi neturiu jokio nuskausimo, klausyk, pasiklausyk, čia dabar Lietuvoje, sako, čia topu topu šitą muziką, sako, gal, žinai, tipo, padės, uždėjo plėrį ir ten laužo šviesą grojo. Nu, tai va, tada supranti, kad tu kažkaip jau tapai populiarus. Na, tu truputį meluoju dėl to, kad iš tikrųjų aš tam šeštais, kaip pagrojom Lituanikoje, tai buvo pakankamai didelis dėmesys pastebėjimas toksai. Ten iš vis buvo labai įdomus dalykas, reiškia, nieks nežino, kad Lietuva yra muzika, ten keltas grupės, kurias priteliką rodo ir Lituanikai, ir tam pačiam pradinukų renginį, kur net nepagrindinė programoje, kur tokie vilties startai stilė, pasirodo antis, foje, žinai, ir taip. Gerokai jis nuneša, žinai, visiems požiūrį, nes tie, kur rimtoj programai rodėsi, buvo jau tokie pasenę, žinai, tokie nedomino taip labai jo to momentu. Va tai va, ne? Netruko, reiškia, ilgai. Gerai, Arnoli, mes turime kelis tokius faktus, mitus ištrauktus iš interneto ir iš apskritai iš visur, iš šiukšlyno. Apie tave. Ir norim, pasižiūrėsime, ar tiesa, ar netiesa. Pasakyk tiesiog, tiesa ar mitas tai yra. Jeigu... Tiesa ar mitas, jog 91 metais palikote grupę foje ir išvykote į Jungtinės Amerikos valstijas dėl to, jog dėl merginos labai stipriai susikivirčiote su Andriu Mamontovu. Iš esmės beveik viskas yra netiesa, išskyrus patį faktą, kad 89-ais, o ne 91-ais metais aš palikau grupę foje, dėl to, kad mane iš jos išmetė ir už tai, kad aš blogai grojau. Aš tam 9 metais mane iš jos išmetė ir aš ją tada palikau. Pradėjau groti Šiaurės krypty tuo metu, 2 metus grojau joje ir 90 metais, dabar bandau prisiminti ar 91 ar 90. 91. Atsimink, šitie faktai man tokia painiava, kad aš pas nebežinau. Nes aš tikrai žinau, kad aš išvykau, kad aš ten buvau, kai suėmė Gorbačiovą ir išvykau ir kai Lietuvoje buvo įvykę 91, aš buvau čia. Tai ar man labai sunku skaičiuoti, kad aš grįžau, ar tai jau buvo grįžus, ar tai buvo prieš. Vienu žodžiu, apie tą laiką išvykau iš Amerikos, į Ameriką, dėl to, kad mano šeima praktiškai išvyko, gavosi vizas ir tais laikais buvo čia žalia šansas. Kortą, ne žalia kortoje gavo vizas, tiesiog gavo galimybė ir kaip būdamas vyriausias sūnus ir vienintelis kompanijoje kalbantis angliškai, bet to nelabai čia turintis ką veikti prasmingo ir iš ko gyventi, tai tiesiog išvykau kartu. Jokia valstija? Į Čikagą. Ne valstija tiesa. Valstija būtų. Siri. Tai... ir paskui tu grįžai ir kodėl tave priėmė grupė foje? Suprato, kad jis populiarumas pradėjo įti į apačią, bet tavęs, bet tavo šokio, ar kaip? Tiesą pasakius, kadangi 89-ais tenais, kai aš išėjau, aš nežinau, jie ten daug gastrolių turėjo ir taip toliau. Mes Amerikoje susitikom su Mamontovu,
jisai grojo tenais koncertą kaip tik, tai buvo mano brangiausias nusipirktas bilietas į foje koncertą už $21. Ir aš jį pažiūrėjau. Kokie prisiminimai, ne? Ja, aš į tą koncertą be to atvažiavau mašinos bagažinį. Geriai prisiminimai. Dėl to, kad pažįstamas turėjo sportinį Daihatsu ir jame buvo... Tik dvi vietos? Nissan, jos buvo dvi vietos. Ir aš atvažiavau bagažinį. Tai nusipirkau tą bilietą už 21 ir po to jau susitikau su Andriumi ir Broku, kurie buvo likę dviese, nes visa kita grupė per tą laiką jie buvo patys patrumpinę. Brokas grįžęs iš armijos prisijungė prie grupės, nes vėliau. Ir tada jau, kaip kalbantis, buvo akivaizdu, kad grįžus mes kalbėsimės. Nors aš tuo metu oficialiai grojau kitoje grupėje. Tiesiog buvau trumpam išvykęs ir aš grįžau atgal ten į Lietuvą kažkokį tai momentą ir iškart pradėjau vėl grojau Šiaurės Kiprį, bet praktiškai labai greitai Andrius pasakė, kad mes renkam praktiškai mokyklinę sudėtį rinkų. Visi kiti variantai atsibodo. Algis, nu, Burokas pasikeitė nuo prieš tai buvusios Dariaus Tarasevičiaus mokyklinę, dėl to, kad labai jau ten skirtingi būtų keliai buvę. Tai ir ta keturių žmonių grupė, aišku, ten pradžioje labai tragiškai pradėjo koncertuoti kažkaip, tai po to po truputį virto ten tuo, ką visi žino iki 97 metų. Pakankamai trumpa ta karjera buvo. Gerai, antras. Tiesa ar mitas, jog pakvaišė šokis ant Eurovizijos scenos su LT United, kurį daugelis palaikė jo keliu, iš tiesų buvo beveik pusę metų ruošiamas su geriausiais šalies choreografais. Ruošiamasis buvo visą gyvenimą, nes tie žmonės, kurie mane pažįsta, puikiai žino, kad aš taip šokau visada, iš viso. Tiesiog jau taip kaip ten, tai kada labai jau įsivažiuodavau, aš šiaip šokau vis tiek nenormaliai ir visą laik šokdavo nenormaliai. Choreografai būtų labai sugadiniai, dėl to, kad jie būtų bandę padaryti kažkokį tai tvarką. Ten iš esmės ne, ten buvo labai labai aktyviai ruošiamasi tą mėnesį tarp laimėjimo Lietuvoje ir važiavimo į Graikiją su kamera stovinčia per dieną po keletą kartų, viskas filmuojant ir peržiūrint, kad vizualizacija į kur atsisukus būt kada, bet šokis nėra niekaip sureguliuotas, aš nežinau, kas sekančią minutę jame, niekada nežinau, kas sekančią akimirką minutę, tai minutės nėra, to šokis netrunka tiek, kad sekančią akimirką įvyks, iš viso tiksliai nežinau, žinau apitiksliai, kad aš labai ramiai išeinu ir pirmas judesys yra truputį įtupiu. O toliau aš jau iš vis nebežinau, kas vyks, nes vyks, kas vyks. Sako, jeigu tu nugriūsi, tai šokis tęsis. Nu, kad tada. Ten tiesiog, kaip visiems sakiau, čia užduotis labai paprasta. Tu išeini, tu turi 22 sekundės, man atrodo, tiek trunka ta scena ir per tą laiką tu turi padaryti viską, kad kuo labiau prioritėtum prie mirties. Nu, širdies smūgio. Stipriai, supratau. Tai reiškia mitas. Gerai, tiesa ar mitas, jog taip ilgai skutai galvo plikai, kad plaukai tau jau tiesiog nustojo augti? Ne, iš tikrųjų dabar aš pradėjau tinginiauti skusdamas plikai ir man mama sako, taigi tau auga plaukai. Bet jie labai, labai labai balti pasidarė, iš tikrųjų. Pražilai. Turbūt jo. Aš pradėjau skus galvą, kai kažkokį klipą filmavom, Pragoj turbūt jau labai seniai. Ir aš žiūrėjau tą klipą, pato ir ten buvo scena, kur apeina kamera aplink mus ir aš pažiūrėjau save iš nugaros ir pagalvojau, nu, kad iš priekio plikas tai dar būtų nieko, bet kai atsirado plikė jau iš nugaros, tai jau, nu, atsiprašau, bet jau metas keisti poziciją. O taip kirpat visi ir Kriščiūnas to pačiu? Ne, Kriščiūnas, man atrodo, dar tuo metu nekirpo, kai aš pradėjau. O gal jis įgankš... Mes kažkaip pradžioj bandydavom vis, kažkiek laiko pabūnam taip, kažkiek pasikeičiame tokį. Aš žiūrėjau, jūsų seną nuotrauką atsimenu, tai tu buvai plikas, jisai jau buvo dar su plaukais kažkodėl. Jo, ir buvo atvirkščiai variantų. Iš tikrųjų, aš nebuvau nei karto paskirpėję nuo savo vestuvių. Tai yra, nuo 93 metų aš esu nekart nebuvęs kirpykloje paskirpėję. 21 metų. Stopė ant šūkų. Ne, išleidžiu, ne dėl to, iš tikrųjų, aš dar turėjau plaukus kurį laiką, bet mano kirpėjas buvo Mamontovas. Ta prasme, prieš koncertą aš turėjau tokią mašinėlę pagamintą 38 metų. 900 ir jinai buvo tokia rankinė, kur reikia taip kažkai šik, jinai pusę plaukų išraudavo, taip, turbūt dėl to, aišku, plikimas tik greitėjo. Bet prieš koncertą būtent su ją buvo aptvarkomas, ten trikampis ant galvos buvo visokie ten keisti dalykai, o po to jau galų galę perėjom ant skutimas į peiliukų ir tai yra tikrai klasika. Taupu, patikima ir labai gerai išvaiko gyvūnus. Toliau keliaukim, tiesa ar mitas, jog apie 1987 metus turėjai romaną su lietuviškąja Madona Džordana Butkute. Ne. Aš tam... ne. Bet tu pats taip prisimintas, aš pagalvau, kad aš galbūt būčiau norėjęs, aš nežinau. Ne, aš tam 7 metais mes iš tikrųjų galbūt ją pirmąsyk pamatėm, šiaip ir mum pasirodė, kad jis tokia aikštinga,
tokia, nes mes kažkaip bendras koncertas buvo ir mes, aš jūs niekad nebuvau gyvai matęs, kaip visą laiką muzikantai, aišku, yra patys kiečiausi, visi kiti yra šlamštas, tai mūsų nuomonė tai būdavo irgi. Aš atsimenu, kaip ir apie Masytę pirmas, kai išgirdau, tai buvo jokinga, ir Butkutė taip pat, tipo, tik girdėjęs buvo, ir tipo, matai repeticiją jos, ir jinai taip aikštingai nuo scenos reikia, kad jie monitoriai per tyliai, ir taip atrodo, prieki balta. Jo, labai jau čia krūta, žinai, fonuka eina praktiškai monitoriai per tyliai, žinai. Nors iš tikrųjų jinai dainavo gyvai, žinai, ir aš suprantu visiškai, kad tai yra teisingai, tik tai gal intonacija, gal nervinga, bet tuomet ir taip, taip pasirodė, žinai, tokia primadona, žinai, tikrai labai didelė. Tai aš tik tai tada pirmas įgal ją pamačiau, čia buvo 8-7 kokie, tai net negalėjau turėti romano. Vienos nakties nuotė. Jokingiau buvo, kada, kada vienas iki, atsimenu, tokia grupė buvo Veidrodis, atrodo, palauk, ne, aš nežinau. Vitražas. Viktorija, Viktorija, žinai dainininkė, Viktorija. Mėlyna banga, vidury kažkur, tam, buh, ką. Arba tavo bučinys. Jo, pažadinsim. Tai Viktorija buvo ir vitražas, ir jie buvo 13 metų, kai ta grupė egzistavo, ir jinai dainavo tą ačiū tau nors už tai, ačiū, kad nemelavai, ačiū, kad viską iš karto man pasakėjai. Aš kaip visą laik logiškai pagalvoju, kaip bernas iš karto pasako, panai, ką jis apie ją galvo. Ir ko nori. Labai turėtų, bet tik to. Ir mes kažkaip susitikom Palangojos grupė ir ten tokie rimti vyrai ir daug vyresnių už ją muzikantai, jie šiuo pinigus uždirba. Ir sakom, labai norim su ją susipažinti. Ir jie taip išsigando, kad mes iš jos kažko kito norim, nes jai tik 13 metų. Mes išsigandom taip, kad jie išsigando. Nes mes tik norėjom susipažinti su jie. Ne, nieko daugiau. Tai net nežinau, su romanais buvo nestipru iš tikrųjų pas mus. Nebuvot sekso maniakai. Ok, gerai. Tiesa ar mitas, jog prieš pradėdamas darbus su Monika Šalčiūtė prie vieno internetinio projekto, privalėjai pasirašyti sutartį, kurioje pasižadėjai nesijuokti iš jos, bei laikinti jos nuotraukas Facebook'e, kad įgautum jos pasitikėjimą. Ir tu matė, kad aš būčiau palaikinęs kokią nuotrauką. Gal dabar galvoju, ne, turbūt nepalaikinau ne vienos. Ne, iš tikrųjų, aš ne dėl to nesižadėjau, manęs klausė, manęs labai daug žmonių klausė mano darbe, iš tikrųjų, kai jie sugalvojo ten tą idėją, davai padaryk ten tos eksperimentus, aš jau norėjau daryti ir sako, davai su Monika Šalčiūtė padaryk ir visi labai stebėjosi, kad aš ne prieš. Visi vis klausė, žinai, tau tikrai viskas gerai, tu tikrai nenori, ne, viskas tvarkojo, tikrai gerai. O aš taip jaučiuosi su ja kažkaip, kai ją matau, aš jaučiuosi kaip tėtis su mažu vaiku, žinai. Nes man visai nepykta, neatrodo, nei kažkai tai durnė, nei kažkai, man atrodo vaikas, jis tiesiog yra labai jauna, savo įnorės kažkokiais pateko ten į populiarumą kažkokį, tai neinai ten kalta, kad neį pateko. Na, neapsiskaičiusi, na, neintelektuali, ten per daug nieko. Nieko aš jo blogo nematau. Aš manau, kad toks ryštingumas jos yra iš tikrųjų, jie visiškai gali atvert kažkada visiškai sėkmingus kelius, arba atvirkščiai negali prisidirbti nerealiai, bet čia dar kol kas mano akimis tai yra vaikas. Nu, jei 19, mano sūnų realiai tiek pat metų, tai ta prasme, aš nematau skirtumą. Va, geras. Aš dėl to, kad nedraugiškas su jie, iš tikrųjų draugiškas. Padarom trumpą pertrauką, grįšime su super, super sunkia užduotim. 8 minutės iki 20 valandos. Baisus aktoriai, žiūrėkai, buvo atėjo, padarė baisų džingų labai. Čia aktoriai? Aktorius vienas buvo. Čia nebuvo užgrubimas. Arnoldas Lukošius vis dar svečiuose pas mus ir dabar turim sunkią užduotį. Jonai, parodyk šiek tiek lentą. Jo. Užduotį yra atlikinėję pas mus vat, ir dabar pirmąją vietą užima Justinas Jankevičius, Mantas Jankavičius, toliau yra Rolandas Vilkončius. Rūta Meilutytė, ar ne, kiek matau. Galima aš paskutinį. Šarūnas Kirdėgis. Žinok, paskutinė Paulius Ambrazevičius. Jie net nebaigė distancijos. Vėlyvis, jie nebaigė net distancijos. O ką reikia padaryti? Iššokti pro langą, apskristi pastatą ir grįžti. Per daug. Aš tai manau, kad tokia atveju sunkiausias turėtų būti mažiausia laiką parodyti. Iš tiesų, tai viskas yra susijęs su balionu. Čia yra akiniai, bet tu jau turi akinius, gali nebūti net audėtis, kad ne. Čia apsaugos. Apsaugos priemonė. Aš galvau, kad čia jos reikės į burną įsidėti. Ne. Bet ir pro jos vaizdas kitoks. Arnoldai, pro jos kad šimsina būtų vaizdas kitoks. O šitą užduotis yra ant galvos susitraukti. Ne. Ir pripūsti su nosim. Ir šitą reikia pripūsti su burna, bet reikia pūsti tol, kol jisai sproks. O tai kaip kažkas pripūtė į per kiek? 8,7 sekundės. Buvo nebrukuotas balionas, aš galiu užtikrinti. Ne, žinok, jis turėjo kišenę vinį. Bet man tas Jankavičius irgi gerai. Jo. Vat Agnė Jeglavičiūtė šiek tiek sučytino. Tai klausykit, jie yra sveikuoliai. Nu, ne, gerai, Jankavičius rūko. Rūko. Aš žinau, aš... Matai, Jankavičius trimitininkas. Aš buvau laidojusi jo apie rūkimo žalą. Jankavičius trimitininkas yra tiesiog. Tai jisai rūko ir pučia. Kaip tai vadinasi angliškai tas putimo darbas? Blow.
Ane? Jo, ne. Turi visai dvi asociacijas. Aš dabar tau tai padaryčiau. Žiūrėtų man į akis. Blow work, look in my eyes. Okay. Ačiū. Tai kai tik būsiu pasiruošęs... Kągi, aš esu pasiruošęs laikmatį ir kągi, 3-2-1 galim suspaudyti. Aš nebaigsiu. Gerai? Kodėl, Arnoldai? Tu turi baigti, nes aš darau. Aš baigsiu iš džiaugsmo. Gerai, pasiruoškim. 3, 2, 1, startas. Važiuojam. Puiki pradžia. Labai geras pro. Jeigu neiškris... Neišsproks. Blamo, didelis balionas jau labai. Didelis balionas. Sėkmingai eina. Labai gera distancija veikiama. Meilutytė neaplenkta, bet vis tiek labai... Turim! Jie mane apgalvo, čia buvo didžiausias balionas pasaulyje. Čia buvo, Cepelinas grafas, taip tas skatytas Edelveisas, kur vokietėjus sudegė. Aš nežinau, kaip jis vadinasi. Wow. Nu tai kągi, sužinokim laiką. Ir Arnoldai, sveikinu tave, labai puikus rezultatas. 20,1. Šis pats vidurkis. 20,1. Tu esi po Vitalijaus Sololo arba devintoji pozicija. Just. Gerai, devintoji pozicija. Devintoji pozicija, top dešimtukė yra, valio. O visiems tas pačiai yra? Taip, visiems. Tai kitas, kad aš būsiu pasiruošęs, aš balionėlį prarysiu dujų užpildymą. Tai sužiuoju. Bet tu šiaptuvėlį paruoši, kai sutruos. Arba taip. Arnoldai, tavo trumpas palinkėjimas atsisveikinant su mūsų klausytais, su jaunimu, kurie baiginėja mokyklą, planuoja stoti kažkur universitetą. Nori atras save, sužinot, kas jiem galų gali patikti. Fainas toksai ir tiesiog dirbti žurnale, rašyti arba jį redaguoti iš viso. Kam tokį nesąmonę linkėti? Aš tai manau, nesiparinkit, Hebra, nes tik tai darydami tai, ką norite daryti, padarysit tik gerai kažką. Tai ta prasme, aš manau, kad reikia daryti tai, ką norite ir tai prie ko veža, o visi, kai sako, kad kažkas čia yra vertinga, o kažkas čia yra neperspektyvų, tegul savo ir sako dėl to, kad nieks nežino, kas po 3 metų bus. Galbūt bus viskas perspektyvų iš viso, tai labiausiai neperspektyvų yra tiesiog burbėti. Va, geras. Arnoldai, tau nuo mūsų maža prisiminimo dovana, radistų CD, dovanų. Prašau. Ir toks... Oi, pas mane mašina yra grotuvas, kuris groja CD. Nu va. Gerai. Geras sutapimas, ne? Pasisekė, tikrai, kažkaip netikėtai. Ačiū tau labai iš tavo sugaištą laiką. Ir mes neužilgų tau atsinaujinsim tokią studiją, paskviesim dar kartą tave, jeigu tau bus nesunku, nes jis to dar liko. Tai kodėl dabar reikėjo taip daryti dabar prieš išeinant? Tai kas čia dabar to? Ačiū labai. Ačiū, iki. Viso gero.